pasėlį tą pusę. Gerai. Iš pradžių galvojau, kad bus sudėtinga man čia fotografuotis, bet jaučiausi visai gerai, man patiko ir visai gal ir norėčiau dar, man visai nėra baisu. Prieš kameras, nu, tiesiog turi visą laiką jausti save, turi būti visą laiką pasitempęs, nu, tiesiog turi viską galvoti, ką darai, kur ką sakai. Daug kas nežinojo, kad aš sudalyvauju. O kaip jau patekau, tada daug kam pasakiau, aiškiai, buvo daug kas nustebę. Iš kitų buvo net nepalaikymo, kitos labai džiaugiasi. Nu, įvairių buvo reakcijų.